Taip, visų pirma, nuoširdžiausiai sveikinimai tapus mūsų krašto garbės pilietė. Ir sakykite, kaip reagavote, kaip buvo pasiūlyta ir jūsų kandidatūra? Nustebau. Kodėl? Sakyk, nu, netikėta iš tikrųjų. Iš tikrųjų, man atrodo, šiaip jeigu peržvelgus garbės piliečių sąrašą Raseinių rajono, tai, na tiesiog, na nežinau, man atrodo, kad yra čia labai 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 didelis su avansu įvertinimas, sakykime šitaip. Ir tiem žmonėm, kurie pasiūlė mano kandidatūrą, tai aišku, labai didelis dėkui. Kaip dabar, vis tiek, kaip jaučiatės? Jau kandidatūra, bet dabar jau jūs išrinko garbės pilietį ir, nu, tas jausmas koks? Man pirmas klausimas, tai toksai, o ką man dabar daryti? Toksai, ką, nu, ką daryti, jeigu dabar tu nešioji tą vardą, tai apart, nu, nežinau. Kas ateiti, ar čia į ateitį, ar čia už praeitį, ar čia, na iš tikrųjų dvejopiška tokia savijauta. O sakykite apie jūsų taip pat Vladą Vitkauską, taip pat išrinktas kaip ir jūs, ką galėtumėte gražaus pasakyti? Nu, apie Vladą pažįstu senokai, mes, nu, tiesiog Vilniuje net yra tekę, pamatai Vladą jau va, iš karto Raseiniškis ten yra apart jo pasiekimų visų. Na, tai yra didis žmogus. Tai yra žmogus, kuriame dideliam žmoguje, ta prasme, kukliam žmoguje yra daug tokių, nu, tiesiog nedemonstruojamų, nerodomų dalykų, bet tai, jeigu kalbi su Vladu, tai yra, nu, tiesiog, nu, jaučiasi tas tikrasis žmogaus vardo nešiotojas. Kaip, nu, nežinau, man tai yra daug. Nu, ypač dabartinėje visuomenėje, sakykime, kai, nu, visko būna, ten viškai kaukio apsidedam ar ką, tai man atrodo, būtent Vladas yra tas tikrasis atviras žmogus. Apart visų alpinistinių dalykų, dabartinių darbų, kuriuos jis dirba, ir tai čia yra, nu, nežinau, lygiuotis ir lygiuotis šį Vladą. Abu didi žmonės išrinkti iš tiesų. Sakykite, Irena, dabar artimiausiai kokie jūsų planai? Girdėjau, išvykstate 12-13 dieną. 14 dieną išvykstu į Olandiją, į Vas pasaulio žaidynės. Truputį situacija mano sportinėse reikaluose keičiasi, nes keičiasi tarptautinio parolimpinio komiteto, ta prasme, reitingavimas grupių, ten iš mūsų grupės yra paimtas rutulys. Tai, nu, nežiūrint į visą tai, kad ten rungtys jau mažėja, sakykim, ne mano noru, bet tų bendro tarptautinio parolimpinio komiteto požiūrių, tai, na, vis tiek, sportas yra mano gyvenimas. Ir sportavau, ir sportuosiu, ir sakiau, mane ko gero iš ten ir išveš. Nes iš tikrųjų ten gera yra, o ten, kur man pačiai gera, tai ir žmonės traukiu ten, ir sveikatingumui, ir sportavimui. Ir dabar ne per seniausiai, vat Palangoje buvom 10 žmonių. Irgi taip pat ne tik pasideginti ir, sakykime, pasižiūrėti į jūrą, bet ir pagalvoti, kaip mes sveikai gyvenam, ką mes galim padaryti, kad, nu, galų gale, kad žmogus, jeigu turi negalę, tai nereiškia, kad, nu, ta prasme, kad jo aura visa turi būti tamsi, kažkokia, tai ten netekties, kažkokio juodumo, kažkokis gali spinduliuoti taip pat, net ir labai. Tai va.